tai, kas vyksta dabar Lietuvoj, ar ne, gali būti taip, jog gimsta dar kelios politinės jėgos, kurios orientuosis į pakankamai platų elektoratą, nes tradicinių partijų elektoratas faktiškai susitraukė, tiek konservatorių, tiek socdemų. O liberalų tai iš viso yra perskeltas ir plaukėjo jau, nors turi tam tikrą stabilą. Tai 24 metais mes galime matyti kelias naujas partijas, kurios kovos dėl maždaug 56% rinkėjo balsų. O ką tai reiškia? Kad Skvernelis iš principo dabar gali būti viena iš stabiliausių figūrų 24 metų koalicijų kūrime. Tai yra visi aplinkui jį norės šokti. Nes, pasižiūrėjau. Jį reikia, jis gali ir su šeimos to maršo žmonėm kalbėtis, reikia, jis gali, nu, kol kas mes nežinome, ką ten Vasiliauskaitis su visais kitais padarys, bet faktas, kad ten brūzda kažkas tai. Mažosios kažkur tai irgi nuplaniruos, nes jos taip neišliks, todėl, kad barjero nepraeis. Tai va štai dėl ko mums įdomu yra dabar Skvernelio persona. Mes nežinom dar su ko jisai daro, reiškia, kokį, kaip čia pasakyti, dylą, nes yra čia dabar susirūpinę kai kurie politiniai oponentai Skvernelio, ypač konservatoriai, kad jis ten derasi su kai kuriais merais, nu, su taip. Kai kuriais nenustabu, kad derasi, ten su Matijošaičiu turbūt ar su kitais. Yra kalbinami, net man atrodo, ir liberalaus plauko merai, iš Klaipėdos ir sakyti, nors jisai gal ir neigė šiek tiek tai, bet sakė, buvo tokių diskusijų apie tai, kažkas kalba eina apie merų partiją, jisai pats, beje, aš jo klausiau Skverneliui, jisai neneigė to, kad jie pirmą ir masto apie dotaciją valstybės, nes tam reikia partijos. Taip. Antras dalykas, nu, kaip tu per rinkimus eisi, tu neįsigi kaip visuomeninis Skvernelio judėjimas į Seimo rinkimus, tai todėl iš esmės tau vis tiek reikės, jeigu tu galvoji apie tolimesnę politinę ateitį, kažkokį sukurti darinį. Teisingiausias būdas ir va čia, kaip sakyt, kaip ta varlė ir graži ir protinga, nežino, į kurią pusę šokti, tiesą sakant. Tai vat čia šitoj vietoj klausimas, ar sukurti politinę jėgą dabar ir gauti dotaciją, nes jos reikia, nu, mirtinai, sakykime, ar ne, ar palaukti arti rinkimų, kad būtų tas efektas, kaip buvo prisikėlimo partijos, tautos prisikėlimo, kokios Venskienės, ar ten dar, kuri iššoka darinys, pasiskelbė, kad vat, mes sukuriam partiją, Skvernelis vis dar šviežias, nes jisai, nu, tą šviežumą dabar gali išlaikyti, kadangi kiekvieną dieną nepriminėja sprendimų, kurie erzintų ar dar kažkaip, jisai, opa, nu, mes čia, ir tada ta partija prieš pat rinkimus, jinai dar gali suveikti, kaip Laisvės partija, kaip dar kažką, o tokie momentai. Kiek jinai bus tvari, klausimas. Treji metai yra labai daug, dėl to, kad pakeliui dar yra savivaldos rinkimai. Taip. Tai visos politinės jėgos ten matuosi savo bicepsą, bet iš principo dabar jau pasakius A, temti gumą du metus, tai suprantat, nereikia nuvertinti ir konservatorių, ir socdemų. Ten taip pat, ypač manau, kad dabar konservatorių ir socdemų pusėje atsiranda labai daug analitikų, kurie pagaliau pradeda rinkimus daryti ne palaižę pirštą ir iškėlę į orą, kur pučia, o klausydamėsi patarimų, matuodami tam tikrus žingsnius, tai ilgas atstumas ir tempimas gumos šiuo atveju, technologiškai žvelgiant, yra didžiosiom partijom labai naudingas. Nu, Skvernelis tą taktiką jisai moka naudoti. Jam patinka šitą taktiką. Per prezidento rinkimus jisai iki paskutinės minutės nepasakė, ar jisai dalyvaus ar ne visą laiką, kai ateis laikas. Ir tų dalykų jisai, ta korta, nu, pokerį žaidžiant, kokį ten įsitrauksi, paskutinių momentų, blefavimo momentą, jie irgi gali suveikti. Tai gali būti vienas iš kozirų, tiesą sakant, nes jeigu kitų instrumentų, jeigu to nedaro kiti. Ne, nu, tai kiti, nes... jie jau yra partijos. O čia ką darys Skvernelis? Ir visi apie tai kalbės. Ir tas nežinojimas skatins visus spėlioti, kalbėti, viešo erdvėje svarstyti. Tai ponė Skvernelė, mes ir vėl norim užduoti jums klausimą. Tai kursit jūs partija, būsit jūs premjeras. Visi tie klausimai, jie, kol nepasakė, jie visą laiką kabės ore ir jų klausinės. Kai tu pasakė, nu, mes viskas partija, nu, tai tris dienas pakalbėjo, interesas prapuolė. Toliau, reiškia, kaip partija, jau viskas aiškusi. O kol tu nežinai, tai ta žiniasklaidos, reiškia, kutenimas, jisai gali būti naudingas apskritai gaunant viešosios erdvės tam tikros. Tai čia, Raigardai, yra viskas dėl to, kad kad oponentai yra pakankamai išlepę ir neveikia. Bet jeigu oponentai dirbtų bent 30% kaip dirba, pavyzdžiui, Amerikos rinkimų sistemoje, tai toks tylėjimas
būtų palaido, kandidatas palaidojamas kaip neryštingas, neveiksnus ir taip toliau. Ten daug yra visokiausių galimybių. Juolab, kad kai visi žino istoriją, kuri tam tikrais veiksmais yra pakartojama, ar ne? Dėl to aš ir sakau, kad čia šitoj vietoj tik tai lietuviška aplinka gali, aišku, padėti. Reikia ją sekti visada. Labai jautriai ir labai trumpais atstumais. Nu, tai jis tą ir daro dabar. Iš esmės jis jau bando suprasti, kad reiškia, užnugario nėra, kad yra tik tai pats, kuris įmestas į vandenį, mokomės plauk, dar 13 žmonių, kurie žiūri, kaip čia bus ir nu, kurie priklausomi yra pilnai nuo jo reitingų ir nuo jo autoriteto, nepaisant to, kad tai buvęs valstiečių dešimtukas beveik visas. Ir šitoj vietoj dabar jam kaip foro reikia kalbėjimo, veikimo, dalyvavimo ir todėl tų įkirpimų visokiausių kritikos tokios sakymo, kad prie manęs tokių skaičių nebūtų buvę pandemija, o kokie būtų buvę klausimas, arba tie yra ne ten tokie, nu... Ir dabar jų matyt bus daugiau ir dažniau tos drąsos atsiras. Žodžiu, mes matom, kad iš tikrųjų politika nesibaigė, kaip kažkada tai buvo gera knyga apie pabaigą istorijos. Nieks nesibaigė ir Lietuvoje iš tikrųjų 24 metus ateina labai įdomus procesai, nes kyla, va, Laisvės partija išjudino jaunuomenę, kuri jau ir dabar dalį prarado dėl to, kad nuvylė. Šeimų sąjūdis, Skvernelis ir visi kiti išjudina kitą tą labai, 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 labai sunkiai išjudinamą masę, kuri irgi pajuto, kad gali kažką tai padaryti. Ir va čia 24 metais tikrai gali būti įdomu. Klausimas išlieka mums kitoms diskusijoms, tai kiek tame bus kokybės. Nes patikėkite, Lietuvoje kiekybės per 30 metų buvo tiek, kad mes nuvažiavome į patį dugną. Mes niekaip neišlipome iki ES vidurkių daugelyje. O galimybių turime per akis. Žiūrėsim, jo, gerai. Tai dabar dar apie politiką. Jo, taip ilgiau užsišnikėjom čia. Mes, bet čia žinai, su kokia tema mums siejasi. Va tos kiekybės mastas. Su mūsų to paminėtų klientų įstvudu. Kaip mes, kaip sakant, kaip politikoje praleidžiame visokius ablius į priekį, taip ir čia, pasižiūrėjus, mūsų kultūroje gyveši normalus tas kriminalinis elementas. Ir Klintas įspūdus net nežino, kur ten kokia ta firmelė, nu tikiuosi Lietuvoje žino, bet ir tai klaustukas, bet juk jis kovoja ne dėl to, kad pasiima. Yra normalus vakarų pasaulio standartai, yra daug nemokamo turinio, kurį tu gali naudoti. Bet ne pas mus vat, visada atsiranda ribos. Jis greičiausiai net nekovoja. Tiesą sakant, jis net nekovoja. Tai yra jo hebrytė, tai teisininkai. Taip. Visi tie advokatai ir visi kiti, kurie kažkokiu būdu sužinojo, kad čia naudojamas jo atvaizdas ir jie tiesiog dirbo savo darbą, už kurį gauna atlyginimą. Na, ir tam tikrą prasme, nes nei jis čia tų pinigų pasims, nei ten Amerikoje labai suvoks, dėl ko jis čia kovojo, tiesą sakant. Nei jis gal ten tam teismo posėdį nuo manau, jis net nedalyvauja, nes viską yra tezė. Bet mums tai yra problema dėl to, kad iš principo yra čia daug susipina temų. Prisimeni, kai studentų laikais dar varydavome į Antakalnį, į tą nelegalų turkelį muzikos geros nusipirkti. Ir sovietmečių jisai veikia, ir pradžioj nepriklausomybės, kur gali ir gerų įrašų gauti, ir tokių, kurių niekad. Paskui staiga kilo bumas tų visokių CD. Ir poreikį žmogui gauti normalios produkcijos arba ar knygų, ar muzikos, ar taip toliau, visada buvo. Dalykas toks, ar tu įperki, ar ne. Arba, pavyzdžiui, ar tie didieji brandai atidaro tai rinkai prieimus už jų kainą, o ne už Amerikos kainą. Nes, pavyzdžiui, koks nors skaitmeninis formatas leidžia rinką segmentuoti pagal teritoriją, kaip tu nori. Ir, pavyzdžiui, jeigu tavo perkamoji galia yra
penkis kart mažesnė negu švedų arba amerikiečių, tai tai rinkai labai laisvai galėtų nustatyti. Čia dar ir kitas dalykas, aišku, yra ta bilelė, jinai ten Amerikoje ar įstudui, tai yra tas pats, bet mūsų įvaizdžių, tai kaip visą laiką, mes tokie kaip albanai kokie, vat iš tikrųjų, kur kūrė filmus, Hollywoodas, ten kaip odega visgina šunė, jeigu reikia su ko kariauti, tai su Albanija, o kodėl? Taip. Nu, vat, neaišku, kodėl, šalis kažkokie keista ir taip toliau. Tai vat mesgi atsimenė jau, reiškia, kai mes, kai kūrė Hollywoodas filmą ten, Kanibal, reiškia, kaip tisai, Lekteris pradžia, tai ten, reiškia, mes buvom vaizduojami kaip kanibalai, kur ten, reiškia, pagrindinis tas herojus Lekteris, jisaigi tapo kanibalu dėl to, kad ten kažkaip, reiškia, suvalgė naciją jo ten mažąją sesutę, kažkas ten buvo, nu, žodžiu, ten kanibalizmo kažkoks aktas ir ten Lietuva minima tame kontekste. Paskui ten Frensenas, ar ne, Pataisas, reiškia, irgi, tai mesgi arklieną ravuose valgom lietuviai, valgant jis arklieną vaizduojami, kažkokie taip. Ten Vilnius, nuskurdęs, baisus ir paskui Gibsonas. Paskui Gibsonas su aštradančiais lietuviais ir ten beisbolo ar golfo lasda. Ir tai viskas tiesiog eina į pop kultūrą, kuri masiškiausiai plinta. Ir kuri plinta ir ne tik į pop kultūrą, manau, kad reiškia kažką girdėjęs verslas, kai pasako apie Lietuvą, kad čia kur investuoti, Pabaltijį galima ar ne? Ai, nu tai ten tie, kur vagia į atvaizdus, ar ne, kurie ten aštradančiai ir kurie valgo arklius. Taip, o lygiai vyksta bandymai pasakyti, kad mes čia fintecho šalis, kad mes čia skaitmenizuojamės ir turime sparčiausią vos ne pasaulyje internetą, ko niekam nebeįdomu, kai apie tai padaro. Tai čia yra mūsų pačių kokybė. Ir aš galvoju, va, tokios visos firmelės, kurios mano, kad čia labai labai jie kieti ir pasielgia labai neblogai, čia staigiai išgarsėjo, gal kur nors dabar sandėliukė kikena. Tai iš tikrųjų jie daro meškos paslaugą labai stipriai. Čia yra tokio, kaip pasakyti, man atrodo tokio, nežinau, net tokio brutalaus neišsilavinimo ar bukumo požymis yra. Vat kaip mes suorganizuosim savo rinkimų kampaniją, reiškia. Nu tai vat ir kai kurie politikai pas mus taip organizuoja, su kokiu nors vat nufilmuojas, buvau susitikęs su žymiu žmogumi. Nu toks primityvumo požymis, reiškia, kad pas mane namuose buvo toks ir toks, reiškia. Nu, bet suveikia, vat kam yra baisiausia, kad tai paveikia ir gavo, praėjo tą balą. Bet suveiktų ir šuvis į galvą, pavyzdžiui, jeigu įsitrauktum koltą, pavyzdžiui, ten 45 kalibro, ką nors nušautum gatvį, irgi suveiktų turbūt, ar ne, jūs ir kalbėtų, sakytų, įsivaizduoji, tu atsimeni šitas emirus iš žokį, selo įvaizdį suveikia nuolat, reiškia, girtam prie vairo, tai jis irgi veikia, ar ne, bet, nu, klausimas, ar mes turėtume vaikytis būtent, nu, tokio įvaizdžio, turbūt kiekvienas muzikantas, norintis išgarsėti, galvotų, reikia kaip selas prisigert, važiuot, aplot policiją, kokią nors, vat, žiūrėk, jam veikia, bet ne visiems veikia, taip, ir ne visus tu, ir va šitoj vietoj tas vat paėmė ir padarė meškos paslaugą valstybei, kuri vagė Hollywoodo žvaigždės įvaizdį, reiškia, ir tą mes gavom dabar per tarptautinės, reiškia, taip. Visa kita, nu, toks, žodžiu, čia aišku, buvo ir daugiau momentų visokių, čia ir žaidėjų, kurie šaipėsi iš mūsų krepšinio visokie atvažiavę ten, na, tiesą sakant, kai paskui svarstomas klausimas, ar reikia investuoti į Pabaltiją kažkur, tai Lietuvoje, Estijoje ar Latvijoje, tai matyt žmonės pagalvo, ką mes girdėjom apie Lietuvą, tiesą sakant. Nu, va, tą ir girdėjom.